labai tikiuosi, kad čia paskutinis dublis, nes žmonės mane žiūri jau keistai. Aš Monika, o čia rubrika Asia Online. Na ką, sugalvojau ir aš pabūti varlė keliauninkė ir pastaruosius 5 savo gyvenimo mėnesius leisiu ne bet kur, o Taivane, kitaip dar vadiname Republic of China. Esu šiek tiek užtinusi, šiek tiek nemiegojusi, bet labai noriu pasidžiaugti, nes šitos kelionės laukia tikrai labai ilgai. Nemaišykit jo su Tailandu, čia žiauriai negerai. Tailandą žmonės važiuoja lygi keisti. Ne, Hebra, ne. Taivanas yra sala ramiajame vandenyne, netoli žemyninės Kinijos. Ir plotas tarpus mažesnis už Lietuvos, o gyventojų 23 milijonai. Kur jie tiek telpa, aš neįsivaizduoju, bet to ir važiuoju pažiūrėti. Taip stengsiu viską fiksuoti ir savo įspūdžiais pasidalyti su jumis. Na ką, šiek tiek jaudinuosi, bet taip ir turėtų būti, ar ne? Bučkis. Kad jūs žinotumėt, kaip čia karšta. Nuo širdžiai. Jeigu turėčiau galimybę, atiduočiau bent pusę temperatūros, nes vasario pabaiga, o čia virš 20 laipsnių karščio. Ačiū Dievui, saulutė šiek tiek pasislėpė. Nežinau, ką aš darysiu vasarą. Taigi esu jau savaitę Taivane. Ir aš įsimylėjau. Tikrai įsimylėjau šitą šalį, įsimylėjau jos kultūrą. Kalba, maistas, čia nerealus žmonės, va pavyzdžiui, ką tik. Sėdžiu aš čia už manęs, kaip 5 metrų sėdi dvi senyvo amžiaus moteriškės, atsipūtusios, saulėgražas gliaudo ir atėjo tiesiog pasikalbėti. Iš kur aš, ką aš čia veikiu, kodėl mano oda tokia balta. Tai va, buvo kino naujieji metai ir nežinau, už ką turiu dėkoti, kad turiu tokią nuostabią mentorę Jen, kuri pasikvietė mane namo, jo šeima priėmė mane kaip savo, maitino, paguldė, vežiojo. Važiavom į pietinį Taivaną pas jų senelę. Aš žinau, kad sužavėta. Nežinau, mes turim tiek ko pasimokyti iš šitos šalies. Labai norėčiau perteikti kvapus, perteikti temperatūrą, skonį, bet nėra galimybės. Bet viską filmavau. Ir montuosiu su movie makeriu, tai labai nepykit, nežinau, kaip man ten išeis, bet stengsiuos rodyti viską, kaip aš mačiau. Nieko netrinksiu, dėsiu viską ir vėliau, manau, aptyrinėsim šiek tiek universiteto teritoriją, gal parduotuvės, klubai, žiūrėsim. Taigi užteks man čia pezėti, telefono baterija baigys kartu. Žiūrim, ką turim. Gatvės tuštokos, nes čia nėra to pamiršimo, kaip pas mus prieš kalendorinę naujųjų metų šventę. Mano mentorė ir draugė Džen pasikvietė naujosios metus sutikti su jo šeima. Jie gyvena Taipėjoje, ten pat, kur ir aš, tik už valandos kelio. Pirmą kartą gyvenimą važiavau metro ir pasakyčiau labai patogus dalykas, bet apie tai plačiau kitą kartą. Naujųjų metų šventimą pradeda pagerbdami protėvius, atlikdami ritualus, aukodami maistą ir degindami simbolinius pinigus. Namus iš išorės papuošia raudonos spalvos dekoracijomis, žibintais ar naujųjų metų sveikinimais. Žmonės Taivane nededikuoja esantis konkrečios religijos atstovai. Namie turi ir budistinių, ir daoistinių altorėlių. Iš tikrųjų, šeimos svetingumas tai mane sužavėjo. Kartu visi sėdėjome prie vieno stalo ir visi rūpinosi, kad tik kuo daugiau paragaučiau. Taip va, naujieji metai, prikrovė man pilną lėkštę visokio šito gėrio, viskas labai skanu. Ir esu labai laiminga. Delicious. How to say in Chinese? 好吃。好吃。嗯。好吃。妈妈，dabar nebežiūrėk, nes teko paragauti ir vietinio alkoholio.
还可以 OK 再倒一杯 All of it? 谢谢再倒一点 No, that's 好了谢谢